Vytautas Rakutis, labas. Sveikas gyvas, Algi. Sveiki, gerbimi patronai, ačiū, kad remiat. Ir šiandien seniai žadėta istorija apie Belgiją, kuri kas sukėlė labai nemažą ažiotažą. Kodėl Belgija? Kodėl kas čia gali būti įdomaus? Pasirodo, jums tai yra įdomu. Man įdomu irgi. Ir Valdai, pirmyn, klausom. Kaip atsirado iš vis Belgija? Aš tiesiog turėjau tokį kompleksą, kad niekad nebuvau normaliai Beniliukso šalyse. Nu, kažkur pravažiavęs, kažkur praskrydęs, bet taip žmoniškai. Ir kadangi priklausiau tokiam Lietuvos karo akademijos keliautojų klubui, jis dabar truputėlį vadinasi kitai, bet irgi LK keliautojų klubas. Nu ir supranti, ir sakau, padarom va taip rimtai, nuvažiuojam į Beniliuksą. Ir taip atsirado trys kelionės. Taip sumanėm, taip padarėm, žinai. Pradžiai tik su keliautojų klubu, paskui dar ir su mano tvirtovės parku, ten ir žodžiu. Žiūrėkime, visą Beniliuksą, tai Belgija, Libija ir Luksemburgas. Nu, gal ne Libija. Gerai. Jo, tai, žinai, tai visas tas reikalas, nu ir ką, ir žinai, man įdomiausia buvo kariniai dalykai. Ten vyko pirmas pasaulis, ten vyko antras pasaulis, ten vyko dar milijonas visokių karų, pilna tvirtovių. Nu, tai kaip ir buvo interesas, vis tiek kažkaro istorikas man tie dalykai rūpėjo. Bet tai, ką aš ten pamačiau ir kad paskui jau skaičiau daug ir įdomėjausi, tai mane tikrai nustebino, kad mes praktiškai nieko nežinom. Tikrai nieko. O tai yra toksai, reiškia, tu kaip būna tos tektoninės plokštės, reiškia, susidūrimo vieta, ten viskas, religijos, tautos, reiškia, kultūros, ten viskas va taip va. Daugiausia, ką mes žinom, kad vokiečių desantininkai išsilaipino ant pilies, kuri buvo laikoma neužimama ir jie ėmė užimti. Jo, Banamelio fortas, jo, buvom ir ten. Ir Leopoldas dar didvyriškai sulaikė, kiek jis galėjo, žmonės saugojo Dunkerke, nors jam nepavyko. Nu kaip, Leopoldas iš tikrųjų gerai ten suvadovavo ir jis taip, išsaugojo. Taip, bet tiesiog vokiečių buvo daugiau. Nu. Tai vienu žodžiu, daug tų buvo kelionių dviračiais ir ką mes ten pamatėm, tai va pabandysiu, žinai, tą viską ir ištransiliuoti. Tai Belgija iš viso kaip toks daiktas susikūrė iš esmės 18 amžiaus pabaigoje. Okay. Anksčiau kas ten buvo? Ten buvo tokios visokios keistos valstybės, tokios kažkokių kitų valstybių šešėliai. Tai pradžiai vadinasi Burgundijos Niderlandai, paskui vadinasi Ispanijos Niderlandai, paskui Austrijos Niderlandai, reiškia. Ir vis tokie vat, keisti, kažkokių kitų valstybių, kažkokie Niderlandai. Niderlandai, kaip žinoma, yra žemutinės žemės. Kadangi ten viskas yra žemupiuose, žemiau jūros lygio dažnai ir taip toliau, tai tas kraštas taip ir vadinasi. Visas tas kraštas, visas Beniliuksas iš esmės yra Niderlandai, žemutinės, laukantris. Kai kas net ir verčia taip. Ir kai mes sakom, Olandai, tai nelabai esam teisūs. Realiai ten jie skirstosi į visokias kategorijas ir jie patys savęs Olandais nevadino, jie vadina Dutch. O jeigu kalbėti apie šiandieninę Niderlandų valstybę. Tai angliškai taip ir yra Dutch. Ir, daug ir jie patys taip vadinasi. Ir daug kas suklysta, kad Dutch tai Danai. Jo, jo. Taip, bet vienu žodžiu, tai kas ten yra per daiktas? Kadangi tai buvo ekonomiškai labai stiprus kraštas, labai geroje vietoje, nes daugumas Europos upių ten turi savo žemus. Ir ten tiesiog pilna kanalų, atplaišų tos upės, ten viena su kita sueina, išsiplečia, ten tų visokių senbagių, visko ten labai daug. Ir aišku, ten labai turtingų žemės. Bet tam, kad būtų galima tenai turtingai gyventi, tuos pelkynus reikia prižiūrėti. Reikia draugo melioratoriaus. Jo, draugo kastuvo reikia. Ir dar žmonių, kurie moka jais mosuoti, tai jie tokiu būdu reiškia tokie labai kasantis, labai dirbantis, labai besirūpinantis tą visą irigaciją. Na ir savaime suprantama, turtingi žmonės. Nes jeigu tu moki dirbti, esi darbštus, o dar ir tinkamos tam sąlygos, tai natūraliai ten viskas užauga, kadangi užauga galima parduoti, na ir taip toliau. Tu genetiškai tampi darbštus, nes iš tiesos kartos turi kasti žemę. Ne? Neįtikėtinai darbštus žmonės. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, čia kalbam mes apie Belgus, ne apie juos visus galim kalbėti. Iš esmės tai yra bendra kultūrinė tokia zona. Ir ten, sakykime, prie kiekvieno namo būtinai yra kažkokios gėlytės, ne, ten kažkoks vazonėlis, ar ten koks kvadratinis metras žemės, viskas ten bus išpošta padaryta ir taip toliau. Nu, tikrai nuvažiuoju, daro įspūdį ir labai rekomenduočiau ir mūsų Patreonam sėst ant dviračio ir pavažinėti tais kraštais, ypatingai dabartiniuose Niderlanduose, tai pilna dviračių takų, palei kanalus, tikrai smagu, gražu, nenubodu, nepavojinga. Ten yra gerai, nėra labai brangu, visą. Taigi, tai kasgi su tais kraštais, kadangi jie tokie turtingi, nu tai savaime suprantama, jie visiems įdomus.